Sveiki, bičiuliai, sveiki, gyvi radijos stoties FM99 klausytojai, fantastiškas ketvirtadienis už lango, aš tikiuosi, kad jūs nesušlapote kojų ir dabar prie radijo imtuvų galėsite mėgautis gyva muzika. Na, o kaip kiekvieną ketvirtadienį po 18 valandos čia startuoja laida jaunimui Mes kitokie. Labas, Brigita. Labas, fantastiškai atrodai, fantastiškai pasipuošus ir aš žinau kodėl, todėl kad būtent šiandien yra ta didi diena, kai Mes kitokie tradiciškai auksinį mikrofoną rengia ir šiandien mes skelbiame jo startą. Wow. Kaip aš laukiu iš tos dienos, įsivaizduoju, kaip faina. Sėdė studijoje, aš nekio, čia tas gyvas garsas, būgnai, elektrinės gitaros ir viskas labai faina. Bičiuliai, jūs net neįsivaizduojate, kiek muzikinių instrumentų dabar yra studijoje, bet jūs įsivaizduoti tą galite ir galite tą patį padaryti, ką ir Brigita sako. Galite juos suskaičiuoti, jeigu apsilankysite radijos studijos FM99, taip pat ir mes kitokie Facebook puslapiuose, ten taip pat galite rasti nuotraukas ir netgi vaizdo įrašą iš to, kaip vyko čia pasiruošimas prieš mūsų šiandienos eterį. Beje, užbėgsiu įvykiams už akių ir šiandien auksinėme mikrofone susigauna du fantastiški atlikėjai. Tai yra grupė, yra vienas atlikėjas, nors galima sakyti, kad tai yra dvi grupės, todėl kad vienas atlikėjas su pagalbinė komanda, o tai yra grupė Alfa, tai yra Haroldas Globetanas. Mes šiandien turėsime ko? Repo. Repo turėsime ir taip pat grupė I Think It's Cool, kuri atsinešė ir elektrinės, ir bosinės gitaras, ir visą būgnų komplektą sustatė čia studijoje, na ir man iš ties įdomu bus išgirsti, kaipgi jiem seksis čia šiandien. Pagruotė, tu tarpu, bičiuliai, mes turime puikią galimybę pabendrauti ir su Baliu Šmigelsku. Jeigu jum girdėtas šis vardas ir pavardėtumėt, žinote, kas tai per žmogus. Jeigu ne, mes galime iš karto ir pasakyti. Tai žmogus, kuris daug metų susijęs su auksiniu mikrofonu. Ir mes taip tarpusavį kalbėdami jį vadiname netgi ir auksinio mikrofono tėvo. Bet ar tas apibūdinimas yra teisus, mes netrukus ir išsiaiškinsime. Labas, Baly! Labas vakaras. Kaip tau šis ketvirtadienio vakaras? Ačiū labai gerai, kaip jūs? Fantastiškai, mes jau su Brigita pasidalinom tą džiugę žinę ir iš tikrųjų Brigita prisipažino, kad ji laukė visą šį 21-ąjį mes kitokį sezoną būtent šio vakaro, kuomet startuoja auksinis mikrofonas. Ar laukė ir jo tu ir ar laukė mūsų skambučio? Galbūt kiek yra netikėtai galima sakyti tas skambutis ir dabar tavo balsas, mūsų balsas, tavo telefono ragelyje. Na iš tiesų visą laiką labai smagu sulaukti naujo auksinio mikrofono sezono, kad met jų domiuosiu, ar vešiu laidą, ar nevešiu laidos, ir be abejo sulaukiau, kaip ir prieš tai metais susidomėjimo manimi, taip ir šiemet, taip kad labai smagu ir žiūrėsime, kas gi bus šiais metais. Žinai, Baly, tradicijos gyvos. Beje, aš atsimenu, jog tu prieš gerus 4 ar 3 metus ėmėjai ir pabandėjai sudaryti tam tikrą prasme šiokią tokią auksinio mikrofono istoriją, ir joje toje istorijoje tame prašyme sugulė kelios grupės. Ką pats prisiminė? Istorija. Na, kalbant apie istoriją, tai tų grupų buvo daug. Tikrųjų, jeigu man per mano vien, kai man teko vesti šį turnyrą, tai buvo 2-3 metai periodas, tai vien per šį periodą apsilankė. Jeigu sudėjus atlikėjais ir grupės, būtų jų beveik, manau, 100. Tuo metu, jeigu imant dabar, kas vyksta, tai galbūt jų dar yra daugiau, aš net to nebejoju. Ir kaip mes matėme, puikus pavyzdys, aš tai galėjome vieną iš konkurso dalyvių išvysti šeštadienio vakare, kuris kovojo vienam visiems žinomame konkurse ir manau, kad ten jam sekasi taip pat labai gerai. O kas tas žmogus? Tai yra Šležas, jo pavardė Šležas vardas. Taip pat yra viena žinomas ir jo grupė, dabar vadinasi, nepasakysiu kaip tiksliai, tačiau jie dalyvavo muzikinėme konkurse per LRT iš šeštadienio vakarą. Ir beje, ten taip pat vienas yra žmogus iš Alytaus, manau, kad jis dalyvavo auksinėme mikrofone taip pat. Taip, man atrodo, kad mes kalbame, taip, Baly, mes kalbame apie grupę Ego ir apie Mažvydą Raudonį. Taip, Brigita, tavo klausimas. Žinai, Baly, tu apžvelgi dalyvius, bet tau ir pačiam 2008 metais teko dalyvauti auksinėme mikrofone, kai buvai grupės sudėtyje. Ar prisimeni, kokį kūrinį atlikai? Taip, ir teko groti ne vieną kūrinį, buvo grupė For the First Time, ir tikrai buvo malonu sudalyvauti kaip dalyviui, ne tik kaip laidos vedėjui. Kūrinių buvo nemažai, jie visi buvo mūsų pačių sukurti, kas yra dar smagiau prisiminti, ir pasirodyti buvo radio eteryje taip pat smagu. O smagiau pasirodyti radio eteryje ir sėdėti ir vesti visą laidą, o ne tik atlikti kūrinį? Geras klausimas. Na, jeigu būtų galima išgyventi visą tai iš naujo, tai turbūt pasirinkčiau ir tai, ir tai. Tai sugrįžk.
Iš Vilniaus atvažiuok į Alytų? Reikės kažkada susitikti ir gyvai, ne tik pasiskambinti, kaip darėme šiais metais arba pernai. Taip, iš tikrųjų, kad yra tas pokalbis kartą per metus, jis yra gana toks retas reiškinys, norėtųsi susitikti be jokios abejonės dažniau, bet Bali, nuo žurnalistikos ir nuo laidų vedimo yra tam tikra prasme nuo visuomenės informavimo apie dalykus, kurie vyksta aplinkui, tu niekur nenutolai. Na taip, pastebėta taikliai, Emilija, jau daug metų darbuojuosi naujieno portaluose įvairiuose, rašu apie sportą ir be abejo nuo to smagu, kad štai būtent mano tas visas dalykas prasidėjo nuo radijo ir tik daug metų labai malonu prisiminti, kad būtent ten buvo mano pradžia ir galbūt norėčiau pasakyti ir visiems kitiems žmonėms jauniems kaip ir jūs, tarkime, dabar vedate šią jaunimo laidą taip, kad iš tikrųjų tai yra labai geras šansas užsikabinti ir po to iš to valgyti kaip ir duoną savo. Bali, už studijos durų jau muzikantai netakantrauja čia ateiti į studiją, bet vienas klausimas, sportas ar muzika tau pačiam asmeniškai, kas labiau? Oi, čia iš tikrųjų pas mane verda šie du dalykai, vieną dieną tam daug laiko skiriu, paskui muzikai, paskui sportui, taip kad tikrai negalėčiau išskirti, kas svarbiau, manau, kad viename žmoguje ir tai gali būti. Ir dabar, Bali, paskutinis klausimas, tau galbūt tai ne klausimas, galbūt tai aprašymas, o jis skamba taip. Kogi linki tiem dalyviam, beje, dalyvų skaičius šiais metais atrinktų garbingos, mes kitokie komisijos yra 8, ko palinkėtumėm tiem 8 atlikėjom arba 8 grupėm, kurie, na, šiandien jau 2 iš jų nekantrauja susirungti čia Radio Stoties FM 99. Na, iš ties norėčiau palinkėti visiems atlikėjams 8, kad ir kiek bebūtų nusiraminti, nesijaudinti, viskas bus gerai, nes jie viską moka. Savo dainas jie prieš tai daug kartų grojo ir būtent tai yra šventė jiems, tai yra šventė mums, tai yra šventė klausytams visiems kas met susitikti ir išgirsti juos grojančius gyvai taip, kad mažiau jaudulio ir daugiau draivo. Bali Šmigelskas, auksinio mikrofono tėvas, Radio Stoties FM 99. Bali, aš iš tikrųjų linkiu tau gerų kūrybinių idėjų ir likti tokių pat didelio auksinio mikrofono ir mes kitokie fano. Būtinai, ačiū jums dar kartą, buvo kaip visą laiką labai malonu ir jaukų pasišnekėti. Ir reikės pasiklausyti, kas gyvų šiandien. O bus daug. Ačiū tau, Bali. O beje, Balis, kadangi šiuo metu Vilniuje, aš primenu, kad galite klausyti ir auksinio mikrofono atlikėjų pasirodymų ir internetu fm99.lt, nesvarbu, kuriam pasaulio krašte būsite.